Labą dieną. Ačiū, smagu. Tai šiandien mes atkeliavome, kažkaip su ponu Kestu kalbėjome, kad labai atrodo nesenai buvo. Tas aukcionas prieš tai buvęs, tik prieš mėnesį buvo, o jau visas tas ratas apsisuko ir šiandien mes simboliškai turime ratą. Ratas metų apsisuko ir vėl mes štai čia. Tai artėja vėl tos gražios metų šventės ir mūsų toks maratonas. Gerumo renginių į pabaigą ir šį kartą šiuo aukcionu baigėsi mūsų gerumo renginiai. Tai noriu padėkoti mokiniams, kurie šiandien yra. Ačiū Jums už pagalbą ir už visas aukas, kurias skirite šių renginių metu. Tai mūsų šio aukciono, iš tiesų nepakartojama vedėja Kestą Morozą. Be jo aukciono nebūtų visos dvasios. Taip pat tikrai mums labai smagu ir džiaugiamės visada matydami mūsų rajono savivaldybės merą Šarūną Čėsną. Taip pat vicemerą Tomą Vaicekauską. Taip pat sekretorių Mišeikį. Taip. Mero padėjėja Viktorija Kanapinskaitė. Taip pat tarybos narį Urmelevičių. Ir taip pat mums smagu, kad šiandien yra viena iš mamų, iš vienos klasės tėvų komiteto pirmininkė, tai Lina Žeimienė. Taip yra. Ir aišku, mūsų mokytojai, direktorė. Taigi, pradedame aukcioną. Labą dieną, atsistosiu aukščiau, nes nesu didelis kaip kai kurie yra. Tai iš tikrųjų, tai esu koks esu yra. Labai džiaugiuosi, mėly gimnazistai, kad matydamas ir jau vesdamas, nežinau, kažkelintą kartą aukcioną. Gerumas yra. Kas yra gerumas turbūt? Yra gerumas tada, kada tu šypsaisi, kad tau iš tikrųjų blogai, kad tu padedi kitiems. Ir kaip man žinoma, jūs labai prisidedate prie Rimo Kaukėno ir didžioji dalis bus surinktų lėšų. Šiuo aukciono metu bus skirta vaikams sergantiems onkologinėms ligoms, gal paprašiau pasakyčiau vėžio. Tai turbūt kažkas yra pasakęs, sveikata yra ne viskas, bet be sveikatos viskas yra niekas. Tai čia yra, turbūt pasakyčiau, grina tiesa ir turbūt mes turim branginti sveikatą. Tai aš labai džiaugiuosi, kad jūs prisidėsite prie šito gerumo renginio, kad yra. Turbūt nežinočiau, ką daugiau ir pasakyti. Labai džiaugiuosi jūs matydamas. Baigiau kažkada ir šitą mokyklą su vienu savo irgi tokiu nedideliu draugu, kuris už mane gal kažkiek centimetrais mažesnis, kaip ir tas ir turbūt meras pasakyčiau, kažkiek žemesnis yra, galbūt yra. Ir turbūt norėčiau pradėti aukcioną. Tai visus kviečiu dalyvauti aukciono, taisyklės yra labai paprastos. Po šitą, kas pasiūlo didžiausią kainą, laimi yra. Bet po trečio mano paskelbimo mušimo, tai yra 1-2, ten, kol nepasakysiu 3, jis nelaimėjo. Ką dar turėčiau pasakyti? Siūlau visiems dalyvauti, nes truputį išėjęs aš pats iš pinigų, nestatau daugia aukštį, čia yra, tai pinigų nėra labai daug, tad siūlyčiau, ponas merė, ir jums prisidėti prie šio iškilmingo savivaldybės biudžeto, ten kažkiek ten yra. Siūlyčiau visiems ypač gimnazistams. Atiduodami dalį savęs, jūs labai padedate kitiems. Tad gerbdamas jūsų laiką, turim 40 minučių, turim parduoti didžiumą daugumą. Taisyklė yra dar viena tokia, kad jeigu aš pasiūlau tą pradinę kainą ir niekas nepasiūlo, jinai lieka mano, aš sumoku už tą pirkinį. Tad su jūsų leidimu ir norėčiau pradėti. Ir turbūt norėčiau pradėti nuo vieno iš mamos labai gražus namų darbo žaisliukas. Mygdukas pavadinčiau. Dieviškai švelnus yra jisai, toksai mielas. Pradinė kaina, sakyčiau, 5 eurai. Tad 7, 10 eurų, 10 eurų, 10 eurų. Jau čia rimta, 10 eurų. Mygduką. Siūlom po eurą, po centais susimaišysiu yra. Tai 11 girdėjau eurų. 15 eurų. 15 eurų. Vicemeras pas 15 eurų. 15 eurų. Graži dovana, 15, kažkas kilselio 16. 16. Gerai.
20 eurų siūlau aš. Tokią turiu ir 20 eurų. Nu, labai mielas, gražus. 30. 30 eurų. 30 eurų. 30 eurų. Tai 30 eurų. 30 eurų. Vienas. 30 eurų. Vicemerė, pažiūrėkite, jūs turite dukrą ir manyčiau, kad tikrai manote, ne? Tai 30 eurų. Vienas. 30 eurų 2. Vicemerė. 30 eurų 3. Parduota man. Labai džiaugiuosi, ačiū už tokį. Ačiū. Padėkojam mamytei, kuri pasiuvo rankų darbą. Ačiū jums. Tai mano. Aišku. Kokios kalėdos būna be saldumynų? Žiūrėkite. Kučiukai ir sausainiai. 4 eurai. 5. 6 eurai. 6 eurai. 7 eurai. 8 eurai. 8 eurai. 8 eurai. Nu, tai visi per kalėdą turim kažką skandalaus, gražaus yra. Visko. Kučiukai rankų darbo. 10 eurų. 10 eurų. 11 eurų. 11 eurų. 11 eurų. 11 eurų. Kas nori pasimėgauti kučiukais ir tikrai pačiu pirmoji. 11 eurų. 11 eurų. 20. O, čia jau rimta. Čia jau rimta. 20 eurų. 20. Tarp kitko, Algbaras mokytas žino, už ką moka. Tai 20 eurų. 1. 20 eurų. 2. Ir 20 eurų 3. Parduota. Parduota. Sveikiname. Sveikiname, Vygintai. Ačiū. Tai čia aš manau, kad yra pasižymi, yra pinigus sumokėsite gale. Po renginio yra. Prašau, čia yra 20 eurų. Turbūt norėčiau... Merfio dėsnis rinkinys yra... Kas skaito knygas? Gal galėtų pakelti rankas? Aplamai, kas mėgsta grožinę literatūrą? Kas skaito? Aha. Drąsiau yra. Šaunuoliai. Aš turiu pasakyti, kas skaitot knygas, bet rimtai, aš irgi vaikystėje labai mėgau skaityti. Tai kas skaitot knygas, jūs gyvenate 1000 gyvenimų. Kas neskaitote, jūs turite tik savo. Tad mano patarimas yra. Tikrai, skaitykite, mėgaukitės. Yra. Tai iš nuostabus rašytojai. Praturtinat savo visas žinias. Tad Merfio dėsnių rinkinys. Kaina 5 eurai. 5 eurai. Ne. Tarp kitko 5 eurai. Pradinė kaina 5 eurai. Niekas nenorite skaityti, ar čia visi jau taip 6 eurai. 6 eurai. Kas čia? 6 eurai. 7 kažkur girdėjau. 7 eurai. 7 eurai. 7 eurai. 7 eurai. 7 eurai. 1. 7 eurai. 8. Ramūnai, sakyk 10 iš karto, aš tau susiūlyčiau, kad ir sutaupys laiką. 10. Nu va. 10. Žinau. 10 eurų. 10 eurų. 1. 10 eurų. 2. Ir pasveikinama Ramūna parduota. Parduota tau knyga. 10 eurų 3. Prašau. Prašau, Ramūnai, prašau. Čia yra angelas. Angelas gražus, įrėmintas, labai gražiai nupiešęs, labai tokios spalvos yra viskas. Ir sakyčiau, juoda ir balta išgauta yra. Tai pakelsiu, kas nemato yra. Tai pradinė kaina 5 eurai. 5 eurai. Aš iš karto pasakau, kad čia parduodu kartu su rėmais. Tai 5 eurai. 5 eurai. Negi, merė, jūsų kabinete tikrai ten nereikia tokio angelo kažkur ar kažką pagalvotų, tie yra. Kita nusižiūrėjai. Bet šitas irgi prie to tiktų, aš mačiau. Yra 5 eurai. 5 eurai. Nu, kas? 5 eurai.
Tikrai niekam nereikia tokio gražaus? 10. Nu va. Labai mėla mokyklos direktorė irgi nusimano, turbūt irgi studijavosi dailę, tai jinai čia mato, kad čia tikrai šitą daug ką išloš. Tarp kitko, turbūt pasakyčiau, kad į paveikslus verta jums investuoti, nes Van Gogas per savo gyvenimą iš 540 gal 3 paveikslų pardavė tik vieną. Tai įsivaizduokite, kas pralošė, kurie nepirko. Tai 10 eurų. 10 eurų pasiūlė direktorė, bet tai nereiškia, kad aš iš principo, būdamas gimnazistas, permušiau ją, kad jinai negautų tokio gražaus paveikslo. Tiesiog, nežinau, aišku, gal čia 12-okam reiktų laikyti egzaminus, tai gali, bet jinai neįtekos, vis tiek jūs laikote, ten Vilnius tikrins, tai tikrai drąsiai nebijokite ir drąsiai galite kelti. Tai 10 eurų. 12. 12 eurų. 12 eurų. 13. Kažkas pasiūlė 13, girdėjau, taip? Tai 13 eurų. 13 eurų 1. 13 eurų 2. Ir 13 eurų 3. Parduota. Sveikinam. Paimkite. Ačiū. Kokias kalėdos be kalėdinio tokio gražaus vainiko? Galima pakabinti ant eglės, galima ant durų, galima ir taip nešiotis turbūt, pasakyčiau, kad yra, kad atkreipti dėmesį. Tai galima ir taip, galima kabinti iš įvairių pusių, pasakyčiau, labai trumpai. Labai gražus. Pradinė kaina, kaip visada, 5 eurai. 5 eurai. Jau turim pirkėją, 5 eurai pakėlę. Šaunuolis 7 eurai, 7 eurai. 10 eurų. 10 eurų jau tikrai vertas. Aš tik tai galvoju, 12. 12 eurų, 12 eurų, 12 eurų, 12 eurų. Gražus, įvertinam, pasižiūrim, galiu taip paversti, gal kas nematė, galiu aukščiau, pasižiūrim. Merė, klausimas ant savivaldybės, 15 eurų. Ant savivaldybės durų ir kažkas pakabinta, kad kalėdinas. Nemačiau, aš ateisiu rytoj posėdį ir... Gražiai. 15 eurų. Taip, 15 eurų. 15 eurų. Dar kartą. Verė, tikrai? Ne, nu žiūrėk. 15 eurų. 1, 15 eurų 2 ir 15 eurų 3. Parduota. Pasveikinam. Sveikinam. Gertuvė su kalėdinė snaigė. Rankų darbo snaigė, matote? Ir gertuvė. Vandeniui, ištroškus. Labai patogu nešiotis. Galima ir sultis įsipilti, galima ir Coca-Cola galima. Yra. Tai pradinė kaina už abudu, nu kaip ir visada, 5 eurai. 5 eurai. 5 eurai. Įvertinam. Vos nenumečiau, atsiprašau. Nu kartais ir aš čia vadinosi. Tai 5 eurai. 5 eurai. Pradinė kaina. 10. 10. Jūs trošina, gerbiama direktorė, kartais, ne? Turbūt ar ką būna. 10 eurų. 10 eurų už 2 dovanas. 10 eurų. 10 eurų. 1. 10. Kažkaip, direktorius, gal patylėkit kartais, nes visi gimnazistai bijo yra po jūsų. Jeigu jau ten aš siūlyčiau pradėti nuo 20 eurų. Kad... Va, 20 eurų. Tai 20 eurų 1, 20 eurų 2 ir 20 eurų 3. Nu, pasveikinam direktorę, kuri prisidėjo prie šio. Prašau. Jeigu liktų, tai tikrai parduočiau. Laikrodis. Rankų darbo. Kas yra, turbūt, visada yra brangus laikas. Visada. Vienaip ar kitaip yra brangus. Aišku,
kai ateinat į pamokas ir kai nelabai žinai, aš iš savo praktikos žinau, kad yra, tai tas laikas lėktai slenka, kad tik nepakviestų yra, tai tas laikas eina, bet kartais jis dieviškai greitai praeina. Tai yra laikrodis, tik tai reiktų įdėti bateriją elementą ir jis tikrai eitų. Pradinė kaina kaip visada 5 eurai. 5 eurai. Yra pasiūlymas iš galo 5 eurai. 5 eurai. 7 eurai. Teisingai, kad nepavėluoti pamokas. 7 eurai. 11 eurų. Va. Rimtai yra. 11 eurų. 11 eurų. 11 eurų. 11 eurų. 12. Vieną laikrodį pusiau, ne? Nu, meskitės, šaunuoliai. 12 eurų. 12 eurų. 12 eurų. Tarp kitko, dar kartą priminsiu, kad tai yra lėšos surinktos bus 13 panaudotas Rimanto Kaukėno fondui, kuris būtent remia padeda sergantiems vaikams onkologiniams ligoms. Tai tikrai jūs tikrai prisidėsit prie kažkienos šypsenos, prie kažkam duodami viltį. Tai 13 eurų. 13 eurų laikrodis. 13 eurų 1, 13 eurų 2 ir 13 eurų 3. Parduota. Sveikinam, džiaugiamės. Šitas. Panašus. Labai gražiai nupieštas miškas ir mergina galbūt einanti, čia pagal savo fantaziją, kiekvienas mes matom savaip, aš pasakysiu, kaip aš matau, tai turbūt, jo, einanti į priekį yra paukščiukas, galbūt yra viltis. Yra. Tai toks kartais, kad yra, aš pasakyčiau, kad ir kartais iš savo, gal sakyčiau, kad kartais atrodo mums ir gyvenimas ir vienoks, ir kitoks, ir kartais jis nesišypso, kartais atrodo ir gal bus blogai, bet tas kartais, kad ir blogumas aš tokia yra. Jis išeina į gerą, kad yra. Tai čia truputį nuklydau, bet paveikslas nupieštas labai gražiai, yra spalvos suderintos, kaip matote, kas nematot, galite prieiti arčiau. Yra. Dar kartą pakeliu. Ramūnai, jūs gerai matote? Ačiū. Tai pradinė kaina 5 eurai. 6 eurai. 7. 10 eurų. Dabar 10 eurų, tai... Bet čia be rėmų. Turbūt. ne, su rėmais, pajokavau. 10 eurų, tai yra su rėmu. Čia 20. 20. 20. 20 rimta. 20 eurų. 20 eurų. 1. Kaip pasakyčiau, parūkykit dar. 30. 30 eurų. 30 eurų. Nu, tarp kitko, turiu pasibėti, kad pas merą tikrai labai geras skonis. Čia buvo? 31. 40 eurų. Čia kaina jau pakėlė. Pradėsiu piešti ir aš. 40 eurų. 40 eurų. 1. 40 eurų. 2. Kiek? Niega. 40 eurų. 3. Parduota. Pasveikiname, tai yra pasiūlyta didžiausia kaina ir tą pasiūlė Kaišiadorių rajono savivaldybės meras Šarūnas Česna. Tai sveikinam, prisidėjusias. Sveikinam, ačiū. Čia jau buvo, jis sakė, čia tik pirmas jo pirkinys, bet jis dar bus nustebins. Na, aišku. Dar kartą pasikartosim, turim kalėdiniais sausainiai ir kučiukai, kaip šitą pasakyčiau, kalėdaičiai yra. Dar kartą pradinė kaina 5 merai, bet čia...
Pradinė kaina 5 merai. 5 eurai jau yra. 6, 7, 8 eurai. 10 eurų. 11. Ten dviem, po 6 nesusimesit, nebus 12. 12. Vienas, tai 13. Taip, 13. Turim gimnazistę, kuri pasiūlė 13. Čia už 2 aš tiesą pardavinėjau, ne už 2. 13 eurų. 13 eurų. 13 eurų 1. 13 eurų 2. Ir 13 eurų 3. Sveikiname. Padėjusias šaunuolę. Paveikslas, nesu meno žinovas, yra, bet, sakyčiau, nutapytas religinė tematika, kad yra. Nu, man taip atrodo, jeigu kas yra. Bet labai gražiai suderintos spalvos, šviesios spalvos yra ir, sakyčiau, viltis yra, pažvelgus. Tai pažiūrėkite, įvertinkite visi. Ir aišku, pradinė kaina, ta simbolinė, 5 eurai. 6 eurai. 8, 9 eurai, 9. Wow, Čiurika iš karto davė. Tai 10 išversiu. 11 eurų. Dar kartą tu 2 klausiu, po 12 nebus ten po 6 susimetus. Tai 11 eurų. 11 eurų. 11 eurų. 1. 5, galinis mato viltį yra, 15 eurų. Tai tikrai 15 eurų, nupieštas. 15 eurų 1, 15 eurų 2, ir 15 eurų 3. Pasveikin. Žiūrėkite, noriu pristatyti vieną iš vertingiausių. Tikrai, liūtas yra galybė ir drugeliai trapumas. Tai pažiūrėkite, kaip gražiai nupiešta, kaip suderintos spalvos. 15, ačiū. Kaip minėjau, galiu dalyvauti ir aš. 20 eurų. Kad 25. Jūs turit labai gerą skonį. Tikrai labai geras skonis. 25 eurai. 25 eurai. Pasižiūrėkite. 25 eurai. Gražus yra viskas. Pažiūrėkite, liūtas, kur atrodo ir galybės simbolis, pažiūrėkite į akį. Toksai mielas yra 25 eurai. 25 eurai. 1. 30. 35. 35 eurai. 35 eurai. Intriga. 35 eurai. 35 eurai. 1. 40. 45. 45 eurai. Tai 45 eurai. Čia kaina permušė ir merų, man atrodo, jau aukščiausia kaina. 45 eurai. 1. 50 eurų. 55 eurai. 50 eurų, ne, čia matau, tai yra, čia lengva nebus. Yra atmosfera, kaip pasakyčiau, šyla, nes yra iš tikro vienas iš vertingiausių. 55 eurai. 55 eurai. 55 eurai 1, 55 eurai 2 ir 55 eurai 3. Parduota. Pasveikinim. Paimkis. Nu. Dovana, kuris susideda iš 3. Tai kalėdinė žvakė. Pažiūrėkit, rankų darbo. Vaškas. Sausainiai. Migdoliniai.
Ir žinoma, kučiukai. Ir dar su snaigė. Tai 5 eurai buvo. 10 eurų, 10 eurų, 10, 12 eurų, 13. Gerai, 13 eurų, 13 turim. Bet čia už 3 aš parduodu, ne už 2 dar pasakiau. 15 eurų. 15. Ateisim kavos gert pas direktorę. 16 eurų. 17, kitur eisim jau. 17 eurų. 17 eurų. 20 eurų. Nu. 20 eurų. 20 eurų. 20 eurų. 20 eurų. Tai 20 eurų už 3. Tai 20 eurų 1, 20 eurų 2 ir 20 eurų 3. Bravo. Tai po to visi renkamės pas direktorę kavos. Atsiprašau, mes turim turbūt dar kažkur iki 15 minučių, kas liks neparduota, tai kas dar tikrai norite prisidėti, tai visus mielai kviečiu, kad yra, nes po to pamoka ir, aišku, gali, kas daugiau mokės, tai sakė ir nuo pamokos atleis. Aš taip improvizuoju. Kuris tas kampinis? Šitą. Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Mūsų didžiausia Lietuvos teritorija. Pradinė kaina 5 eurai. 15 eurų. 20 eurų. 20 eurų. 20 eurų. 20 eurų. Pasižiūrim. 20 eurų, tai 20 eurų. 20 eurų. Čia su rėmu ir su stiklu netgi. 20 eurų. 1. 25. 30. 30. Rimta. 30 eurų. 30 eurų. 30 eurų. 1. 30 eurų. 2. Ir 30 eurų. 3. Parduota. Pasveikinkime. Šitą? Šitą? Stašoninį. Tai sekantis bus. Sunku pristatyti, bet jūs, nes tai yra menas, yra ir turbūt kiekvienas mes metam savai. Bet kartais, žinote, kai yra galima ir patylėti, yra, pasakyčiau. Nebijokiam pripažinti, kad pasakyti negaliu ar kažką, kad yra. Aš ir savęs kartais yra. Bet nupieštas tikrai yra, nes tikrai gražiai. Pradinė kaina 10 eurų. 10 eurų turim, 1, 10 eurų, 10 eurų. Tai tvarko, jeigu kas pasižiūrėsiu, 10 eurų. 10 eurų, 2 ir 11. 11 eurų vėl ten. Man tos galiorkas gaila. Nu kažką reikės jums už 10, rasim kažką kokį nieknutį. 11 eurų. 11 eurų 1, 11 eurų 2 ir 11 eurų 3. Parduota. Tai kažkur matytas. Kažkur tikrai matytas yra, pažiūrėkite. Čia Ne, čia pas mane nebuvo. Gal pas mano draugą garbiniuotė plaukai buvo tokie yra. Tas yra. Turiu tai tikrai, bet čia vienas iš mąstytojų galbūt. Galbūt ir aš nežinau, kad yra. Tai pradinė kaina. Ne, pradinė kaina 10 eurų. 10. Turim 10. 10 eurų. 15 eurų. 20. Ne tu ten. 20 eurų. 20 eurų, pasižiūrim. 20 eurų. 20 eurų, 20 eurų. 1, 20 eurų 2 ir 20 eurų 3. Parduota. Ačiū. Pasakyčiau,
labai mergaitiškas paveikslas. Pažiūrėkit, kokios spalvos. Gerbiame mero patarėją, pasižiūrėkite, jūsų kabinete tokio gražaus nėra, aš ten neatsimenu tikrai, kad toks gražus būtų, aš ten daug ką pasibėjau, bet tokio gražaus tai nėra. Tai manyčiau, kad jūs jį nusižiūrė. Tai pradinė kaina 5 eurai. 5 eurai, galiorkė pasižiūrėkite ten, 5 eurai. Jūs visai apie meną nenusimanot. Nu tai jo, matau, kad yra. 5 eurai. 5 eurai. Kaip ir kalbėjau, galiu kainą siūlyti ir aš. Tai 15 eurų. 15 eurų siūlau aš, vedantysis, 15 eurų. 1, 15 eurų 2 ir 15 eurų 3. Parduota. Čia ant man užrašysit, gerai? Kadangi jau liko 7-8 minutės, pristatau vieną iš vertingiausių dovanų. Prašau atsistoti, kurį pasiuvo, pažiūrėkite, koks gražus, švelnus, minkštas. Tai gerai būtų ir prigulti kažkur ir sukloti. Tai įsivertinam, pasižiūrim, pradinė kaina 5 eurai. 10 eurų. 11 eurų. 11 eurų. Ten galiorka nesusimesi, supratau. 11 eurų, pasižiūrim. 20 eurų. 20 eurų. 20 eurų. Vicemeras pasiūlė 20 eurų. Žiūrėkite. Vicemeras čia už visą, aš neužpiešinį tik tai. 20 eurų. 20 eurų. 20 eurų. Čia iš abiejų pusės ir toks minkštas. Labai minkštas. Tai 20 eurų. 20 eurų. 1. 20 eurų 2. Jūs galite dar pataisyti vicemerę kainą. 30. Teisingai, aš tą ir galvočiau, kad yra 30. Jūs gal apie pagranduką dar galvojate? 30 eurų. 30 eurų 1. 30 eurų 2. Ir dar kartą 30 eurų 3. Parduota. Pasveikinam. Prašau, Tomai. Parduosiu knygą už kokių, ir čia bus aukcionas, yra už kokių nemažiau kaip 15 eurų. Nemažiau. Knyga, kad ir perskaitytumėte, yra dar kažkas. Tai pradinė kaina 15 eurų. 15 turim. 17 kučiukai. Atsiprašau, sąlygos pasikeitė. Kučiukai, kur tie kučiukai? Va. Snaigė, ant kalėdinės yra. Galima padovanoti, yra 17 eurų. 17 eurų. Jūs juokaujate? Už 4 dalykus 17. 18 eurų. 18 eurų. 20 girdėjau gale. 20. Taip, turim šaunuolę. 20, čia už 4 dalykus, tai čia, kaip pasakyčiau, po petaką susimesta, čia tikrai jau yra. 20 eurų. 20 eurų. 20 eurų. 20 eurų. 21. 2. 20 eurų, 22 eurai. 20 eurų 2. 22 eurai. 3. Teisinga. Sveikinam. Nemanau, kad tu ten 25 sakėt. Nu, eurą pasiskolinsi ten kažkur rasi, ar ne? Pasidalinsi, taigi čia pavaišinsi. Va, nu. 26 eurai. Saky. Ne, 26 jau turim, tai 28. 28 eurai. 28 eurai. 28 eurai. 1. 28 eurai. 2. 29. Nu, 30. 30, teisingai. 30 eurų. 3-1. Intrigai. Taip. 3-3. 3-3. Nu, nuostabus skaičius. 3-3. 3-3.
35. Atsiprašau, kad sugaišau jūsų laiką, bet pasižiūrėjau, kad šitos herojos kodas ir čia yra įspūdingų gyvenimų stulbinančios pamokos. Tai atleiskite, 50 eurų siūlau. Tai 50 eurų. Atsiprašau už jūsų sutrukdytą laiką. Tai 50 eurų. Na, ir nežiūriu. 1, 2, 3. Ja, nemačiau, kad ar kėlė, ar nekėlė, žinai, bet... Taip. Ramūnės? Žvakė. Paveikslas. Ir sausainiai. Nu gerai, ir kučiukai. Nes laiko jau yra, turim 4 minutės, tai nenoriu yra, aišku, aš galėčiau vesti ir 2 pamokas, jūs tik atneškite, yra viskas, galėčiau vesti, kad ir, ar jums tos pamokos labai čia svarbios yra prieš Kalėdas, dar ką, ar jūs įsidomėsite, neįsidomėsite, ten ir dar kažkas, geriau čia laiką geriau praleisti yra. Tai pradinė kaina už 4 dalykus 15 eurų. Tai 18 eurų, pažiūrėkite, 20 eurų. Čia už palaukit, paveikslą tai pardainėm, ne? Dai, viską, nu gerai, ačiū. 25 eurai, 30 eurų. 30, čia jau 4 dalykai. 30 eurų, 30 eurų, 34 dalykai, išeina po 7,5 euro, tik tai. Jo, tai čia 31, teisingai, 31 euras, 35, 35, 35, 35 eurai, 35 eurai. 35 eurai, 35 eurai. Nu, 35. Nu, 36, ne? Ne? Ramūnai? Nu, žiūrėk tu man. 35 eurai, 35 eurai. 1, 35 eurai, 2, 36. Teisingai. Intriga išlaiko iki galos, pasakyčiau. 36 eurai. 36 eurai už 4 dalykus. Sausainiai, kučiukai ir kalėdinė žvakė. Tai 36, nu, 37, teisingai, tai 37 eurai. Primenu, kad pinigai bus Rimanto Kaukėno fondui didžioji dauguma. Tai tikrai prisidėsite. 37 eurai. 1, 38, 38. 38, 1, 38, 2 ir 38, 3. Parduota. Kas? Jo, tą informaciją tu turėjau dar, ko neparduosim, paveikslus bus galima nupirkti po to, yra dar, tai po aukciono, bet tai tarsite su manim ir čia kaina tikrai nebus labai pigi, tai jūs dabar galite pigiau žymiai įsigyti. Tai siūlau tą. Ranka. Intrigai nešam. Kučiukais. 3 dalykai ir ranka. Kino, šitą kas galėtų pasakyti, kuris dailininkas nupiešė būtent labai gražiai rankas piešė. Kas yra? Atsimenat, vos nesusigraudžia, yra dar kažkas, Vatikane yra vienas iš žymiausių italų dailininkų. Man atrodo, čia jau, teisingai, Mikelandželas. Teisingai, čia ir man atrodo, gal jo net ir kopija gauta kažkas, ar net jo originalas yra. Tiksliai nežinau, bet negarantuočiau, bet tai būtent, pažiūrėkite, nuo rankos būtent ir yra, visą, ką mes sukuriam, tai yra gerus dalykus. Tai tiesiog tiesimasis yra dar į ateitį. Tai 3 dalykai, pradinė kaina 10 eurų. 15 eurų. 20 eurų. 20 eurų. 20 eurų. 21. 20 priimam, statymas priimam, 21 euras, 21 euras, 21, 25, 25.
Gerai, 25. 25 eurai. 1, 25 eurai. 2 ir 25 eurai. 3. Parduota. Ramūnai? Dar kartą parduosiu. Ne? Labai liko nedaug laiko. Tai dar kartą kučiukai, bet čia dvigubai jau bus kučiukai. Ir kad yra įnešti intrigos, tai žiūrėkite, kokį vieną iš geriausių pats išrinkau. Koks yra gražus. Kas nupirko tikrai gražius, bet čia jau permuša. Kartu sudėjus yra. Tai tikrai pradinė kaina už 4 dalykus. Kučiukai, sausainiai ir paveikslas. Pradinė kaina 10 eurų. 20 eurų. 20 eurų. 20 eurų. 20 eurų. 4 dalykai. 4. Ar čia už paveikslą tik 20 davėte? Tik už kučiukų vieną? Aš abu ir šitą, ne? Gerai. Tai 20 eurų. 20 eurų 1. 20 eurų 2. $21? Ne, čia bus. Pakelėt kainą, ne? Ten kažkiek. 30 eurų. 30, oi, 30 eurų. Va čia tai šitą. 30 eurų. 30 eurų 1, 30 eurų 2 ir 30 eurų 3. Parduota, sveikiname. Bus 3 paskutiniai, viskas bus. Tai kučiukai, 2. Kuris? Pingvinas. Pažiūrėkite. Pingvinas. Dar gal palaikyti. Pingvinas ir aišku snaigė. Pradinė kaina, iš karto sakau, 15 eurų, nes 4 dalykai ir pažiūrėkit, kokie pingvinai. 25. 25 eurai. 1, 20, 30 eurų. 30 eurų, 4 dalykai. 30 eurų. 30 eurų. 30 eurų 1, 30 eurų 2 ir 30 eurų 3. Parduota. Liko 2. Žiūrėkite, kalnas, kučiukai ir žinoma snaigė. Tai yra vienas iš vertingiausių paveikslų. Plius. Angeliukas. Kartu. Kuris neša laimę. Mums kartais, žinokite, visiems truputį reikia laimės tos pasisekimo, kad atsidurti reikiamų metu, reikiamoj vietoj. Tai pažiūrėkite. Vaškeliu nupintas. Pradinė kaina 5 eurai. Prašau, 10, 20, 30, 30 eurų, 31, 35 eurai, 40 eurų, 40, angeliukai, čia tik tai už jį galima mokėti, 40 eurų, 40 eurų, 40 eurų, 40 eurų, 40 eurų 1, 40 eurų
2, 40 eurų, 3. Pasveikinam. Ir